Čia pokalbis su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. NATO pradeda didžiausias pratybas nuo šaltojo karo laikų. Kaip jūs pakomentuotumėte šias analogų neturinčias pratybas? Ką norima jomis parodyti? Tai atspindi šiandieninę saugumo situaciją, kuri dėja Europoje yra prasta, ir NATO konstatuoja, kad tos priemonės, kurios buvo taikytos šaltojo karo laikotarpiu, dėja bet turi sugrįžti į praktiką. Bet esminis NATO tikslas ir principas yra atgrasimas. Kitaip tariant, nekariauti, išvengti konflikto, parodant bet kokiam potencialiam priešininkui, bet kokiam agresoriui, kad bandymas kesintis prieš NATO valstybę tiesiog būtų tragiškas. Ir šiuo atveju pratybos yra to esminis elementas, nes yra parodoma, kad alijanso valstybės yra vieningos, kad jos geba reaguoti situaciją, turi pajėgumus, tuos pajėgumus gali greitai perkelti iš vienos teritorijos į kitą ir be abejo atliepti tas grėsmės, kurios šiandien pirmiausia yra siejamos su Rusija. Jeigu neklystu, tai ir pirmosios tokios NATO pratybos, kuriuose dalyvaus ir Lietuva. Tai yra pirmosios tokios didelės pratybos, be abejo, yra nuolatos vykstantis pratybų ciklas ir Lietuvos kariuomenė jau seniai yra įsitraukusi į NATO gynybos planus ir platesnį atgrasimo kontekstą, bet be abejo, šios pratybos, kurios truks ne vieną savaitę, kurios bus labai didelės, kurios bus tikrai matomos ir pirmiausiai matomos ir tam pačiam Kremliui, manau, kad yra labai reikšmingos, ypač dabar, kai kalbame, kad vis dar NATO rytinis sparnas tikrai jaučiasi nesaugus, o Kremliaus agresijos ambicijos gali peržengti ateityje ir Ukrainos teritorijos ribas. Kaip pasaulis komentuoja kandidato į Jungtinių Amerikos valstijų prezidentus Donaldo Trumpo nekartai sakytą teiginį, kad jis, tapęs Jungtinių Amerikos valstijų prezidentu, karą tarp Rusijos ir Ukrainos užbaigtų per 24 valandas? Yra keli aspektai. Visų pirma, pats Volodymyras Zelenskis atsargiai komentavo šį Donaldo Trumpo teiginį, sakydamas, kad na, jis pats savaime nieko nepasako, nes tas planas nėra paviešintas ir greičiausiai mes visi suprantame, kad jokio plano iš tikrųjų ir nėra. Tai yra tiesiog tezė, kurią Trumpas naudoja tam, kad parodytų, jog yra efektyvesnis, yra geresnis, yra greitesnis negu dabartinis prezidentas Joe Bidenas ir esą užbaigtų karą per labai trumpą laiką. Mes esame tą girdėję jau prieš pirmąją Donaldo Trumpo kadenciją ir tikrai tos tezės, kad visos problemos dings per labai trumpą laiko tarpą, nes jis yra puikus derybininkas, nepasitvirtino. Antras dalykas, tikrai Trumpas neskiria didelio dėmesio Ukrainai, tai yra akivaizdu. Dėl to mes ir kalbame apie šitą jo pasisakymą, nes apie Ukrainą apskritai per visą kampaniją jis iš esmės beveik nediskutuoja. Jam kur kas svarbesnės yra imigracijos Jungtinės valstijos, kultūrinės, socialinės, ekonominės temos, bet ne Ukraina. Ir tai kelia vėlgi tam tikrų nuogastavimų, nes jo būsimoji kadencija, jeigu Trumpas būtų išrinktas, yra nenuspėjama. Kitaip tariant, mes tikrai negalime žinoti, kokių priemonių Trumpas imtųsi, nes akivaizdu, kad jis tam šiandien neskiria didelį dėmesį ir greičiausiai iki pat rinkimų neskirs. Grįžtant prie NATO reikalų, pastaruoju metu vėl plačiai aptarnėjami kandidato Jungtinių Amerikos valstijų prezidentus Donaldo Trumpo pasisakymai apie NATO. Kiek jūsų manimo tai susiję grinai su artėjančiais Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimais, kiek su pačia realybė? Trumpo laikysena NATO atžvilgiu yra tokia, kokią mes jau esame girdėję ne vieną kartą. Net prieš tampant prezidentu, Trumpas yra kritiškai atsiliepęs apie NATO, pirmiausiai todėl, kad jo supratimu Jungtinės valstijos prisiima pernelyg didelius įsipareigojimus, o Europos šalis gynybai neskiria pinigų, kliaujasi Jungtinių valstijų saugumo garantijomis ir tokiu būdu na, išnaudoja amerikiečius ir amerikiečių mokesčių mokėtojus. Tai jis apie tai kalbėjo dar ir prieš kelis dešimtmečius. Tad ta prasme, jis yra nuoseklus ir jo skepticizmas NATO atžvilgiu yra jaučiamas. Bet galbūt tas skepticizmas gali būti pakreiptas ir kita linkme. Na, pavyzdžiui, mes labai daug diskutavome apie 2018 metus, kuomet Trumpas buvo prezidentas ir vyko į NATO viršūnių susitikimą. Panašu, kad su idėja paskelbti, kad Jungtinės valstijos galimai trauksis iš alijanso, tai būtų didžiulis žemės drebėjimas ir tikrai labai stipriai susilpnintų NATO alijansą, bet išvyko iš to susitikimo jis, teikdamas, kad labai palankiai vertina NATO. Kodėl? Todėl, kad jam buvo įteikta, o tai buvo tiesa, kad dėl Trumpo kritikos NATO gynybos išlaidos per trumpą laiką iki 2018 metų stipriai išaugo. Tad jeigu Europos šalis ypatingai įgyvendins savo pažadus
didins gynybos išlaidas, prisims didesnę atsakomybę už Europos saugumą. Galbūt būtų galima pakreipti Trumpo nuomonę apie NATO šiek tiek kitą linkmę, bet be abejo tai tikrai būtų sunki diskusija ir nėra atmestinas ir kitas scenarijus. Dabar persikelkime į Europą. Vasario 1-ąją rengiamas specialusis Europos vadovų tarybos susitikimas. Europos Sąjungos vadovai aptars 2021-2027 metų Europos Sąjungos ilgalaikio biudžeto laikotarpio vidurio peržiūrą, įskaitant paramą Ukrainai. Kiek jūsų manimų realus susitarimas dėl 50 milijardų eurų paramos paketo Ukrainai? Esminė kliūtis lieka ta pati – Vengrija. Tai yra šantažo politika, kurią taiko Budapeštas, prieštaraudamas likusių 26 Europos Sąjungos valstybių pozicijai, kad šita parama turi būti paskirta ir jinai yra būtinai reikalinga tiek Ukrainai, tiek pačiai Europai, nes tuo būdu yra stiprinamas svarbus Europos partneris. Kol kas yra neaišku, ar tas susitarimas bus realizuotas, bet aš manau, kad Europos Sąjungoje atsirado kur kas daugiau nuomonių, kad nereikia nuolaidžiauti Vengrijai, o reikia Vengriją, na, tiesiai, šviesiai kalbant, spausti ir naudoti svertus, kuriuos turi Europos Sąjunga. Vienas iš tokių svertų yra ekonominis spaudimas, kuris galėtų reikšti, kad jeigu susitarimo nėra ir Vengrija toliau jį vetuoja, Europos Sąjunga gali sumažinti tolesnę paramą Vengrijai, šaliai, kuri labai stipriai pati priklauso nuo Europos Sąjungos lėšų, kurias gauna ši valstybė, ir tokiu būdu, na, akivaizdžiai pasiųsti signalą, kad jeigu jūs sabotuojate bendrą Europos Sąjungos sprendimą, jūs turite prisimti iš to kylančius kaštus. Antras sprendimas, kuris galėtų būti bent jau teoriškai aptariamas. Europos Sąjungoje yra nuostata, kad gali būti atimta vienos iš valstybių balsavimo teisė. Tai niekada nebūna daroma, to yra vengiama, bet teoriškai turbūt toks sprendimas irgi galėtų būti įmanomas, jeigu ir antrą kartą susitikus vadovams, prisiminkime praėjusių metų pabaigą, dėl sprendimo nebus. Tad aš manau, kad šiandien Europos Sąjunga yra, na, kovingesnėje pozicijoje, gražiuoju susitarti su Vengrija nepavyko, tad dabar į derybas yra žengiama jau turint ne tik tai meduolį, kaip yra sakoma, bet ir lazdą. Šiemet sukanka 20 metų, kai Lietuva buvo priimta į NATO. Teigiama, kad tokia saugi Lietuva dar niekada nebuvo. Kaip tuomet vertinti kalbas, kad NATO stokoja karinės technikos, šaudmenų, kad reikia kaip galima greičiau pertvarkyti karinės pramonės reikalus? Tokia yra realybė. Po šalto karo pabaigos NATO turėjo atrasti savo egzistavimo prasme iš naujo, nes be abejo tai buvo alijansas kuriamas šalto karo metais, suvokiant pirmiausiai Sovietų Sąjungos keliamą grėsmę vakarų šalims, bet tas naujas etapas alijansui po 90-ųjų buvo toks, kuriame atrodė, kad grėsmių nebėra, arba tos grėsmės keliasi į labai tolimus pasaulio regionus – Afganistaną, Iraką ir panašiai. Kitaip tariant, NATO valstybės turi ruoštis ekspedicinėms misijoms, turi turėti gerai paruoštas, bet negausias karinės pajėgas, nes ginti savo teritorijos atrodo nebus nuo ko. Tad toks kelių dešimtmečių vystimas pajėgumų ir politikos akivaizdu, kad privedė prie situacijos, kai Rusijai pradėjus didelio masto invaziją, šaltas dušas turėjo mus pabudinti. Bet jis, nors mus pabudino, akivaizdu, kad iš karto tų problemų susikaupusių per dešimtmečius neišsprendė. Trūksta amunicijos, kai kurios Europos šalis, ko gero, nebūtų turėjusios pakankamai amunicijos net kelioms dienoms tokio intensyvumo karo, kokį pradėjo Rusija prieš Ukrainą. Trūksta karių, Europos šalių kariuomenės buvo linkusios mažėti ir pritraukti jaunų žmonių į karinės pajėgas yra sunku. Trūksta karinės technikos ir atsargų, nes vėlgi atrodė, kad jeigu ir reikės kažko, tai labai nedidelių modernių ginklų, bet tikrai ne gausybės, kuri padėtų ir apsaugoti oro erdvę ir apginti sausumos pajėgas. Tad dabar reikia persiorientuoti. Šaltas dušas mus pabudino, bet jis pabudino darbams, kurie tęsis ne vienerius metus, tam, kad NATO atkurtų pajėgumus ir būtų toks, na, iš esmės, koks buvo šalto karo metais. Kaip pakomentuotumėte kai kurių politikų, vadinamųjų karo ekspertų, gana nevienareikšmius vertinimus dėl dabartinės situacijos Europoje, Lietuvoje, kur akcentuojama daugiausia grėsmė, rengimasis galimam kariniam konfliktui tarp NATO ir agresorės Rusijos? Niekas grėsmės nekvestionuoja, kaip supranta, tačiau nuolatinis jos eskalavimas turbūt skaudžiai atsiliepia pačiai visuomeniai. Be abejo, tai yra nerimo laikotarpis ir nerimastingi yra pastarieji metai ir artimiausia ateitis, ko gero, nebus dėja kitokia, tol, kol matome Putino režimą, tol, kol jis tęsia brutalią agresiją prieš Ukrainą ir vėlgi neslepia ambicijų, kad Ukraina gali būti ne vienintelis taikinys, tol dėja bus tos nerimo bangos.
Kągi reikėtų daryti šitoje situacijoje? Visų pirma, aš manau, reikia pasitikėti vieni kitais. Taip, mes kalbam, kad NATO kaip alijansas neturi tokių pajėgumų, kurios turėjo prieš keliolika dešimtmečių. Bet vis tik tai NATO alijansas per visą savo istoriją, vadinamąjį kolektyvinės gynybos penktąjį straipsnį, panaudojo tik vieną kartą, kai Jungtinės valstijos buvo užpultos 2001 m. rugsėjo 11. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad 75-ąjį jubiliejų šiemet švenčiantis alijansas visą likusį laiką sėkmingai atgrasė bet kokį priešininką nuo atakos prieš jį. Kitaip tariant, tai yra pats sėkmingiausias gynybos alijansas iš esmės viso pasaulio istorijoje, nes tiek ilgai ir tiek sėkmingai funkcionavusių tarp valstybinių darinių mes tiesiog neturime. Vadinasi, tai turėtų mus raminti ir sakyti, kad taip, reikia padaryti labai daug dalykų, kurių nepadarėme anksčiau, bet tai dar nereiškia, kad staiga jau esame tragiškoje situacijoje. Kita vertus, yra visuomet geriau ruoštis potencialiai blogiausiam scenarijui, kad ir koks jis juodas būtų, nes jeigu nutiks kažkas geriau, ko mes be abejo labiausiai ir tikimės, tuomet mūsų pasiruošimo lygis tikrai tam nepakenks, nes mes būsime turėję tam tikrą rezervą. Tai šiuo atveju, aš manau, ir yra bandoma ruoštis blogiausiam scenarijui, tikintis, kad jis tikrai neišsipildys, nes jis tikrai nebūtinai ir atrodo kaip pats realiausias. O kodėl šiuo metu kalbama tik apie įvairią pusę ginklavimąsi? Kodėl nekalbama apie jo pristabdymą, ginkluotės mažinimą? Kad esmė yra dvejopa. Viena vertus reikia atkurti tai, ko mes nebeturime, tai, kas yra atiduota Ukrainai ir tai, ko Europos šalis ypatingai nepasigamino, nes manė, kad po šalto karo pabaigos karas kaip toks Europoje niekada nevyks. Antras dalykas, tai yra signalas Rusijai. Jeigu Rusija matytų, kad NATO valstybės net ir brutalaus karo akivaizdoje Ukrainoje miega, galvoja, kad viskas bus taip kaip anksčiau, skiria lėšas bet kam, bet tik tai neginybai, tuomet atsiras poreikis toje šalyje tame režime manyti, kad NATO yra pažeidžiamas. O dar George'as Kennanas, toks garsus amerikiečių diplomatas, po pat antrojo pasaulinio karo pabaigos rašė, kad Sovietų sąjunga pati ko gero nedrįs mūsų pulti, nebent suvoks, kad kitoje pusėje, tai yra vakaruose, yra silpnumas, kad vakarai nepasirengia, kad vakarai abejoja savim ir vakarai galbūt neturės pakankamai pajėgumų ir ryšto atremti bet kokį išpuolį. Jeigu Sovietų sąjunga būtų supratusi, o panašu, kad ir suprato, jog atsakas bus, tuomet ir agresija neįvyks. Na, šalto karo metai tarsi patvirtina tą jo tezę ir nepaisant to, kad tas tekstas rašytas jau ne prieš vieną dešimtmetį, manau, kad jo logika galioja ir šiandien. Tad mes turime būti pasiruošę, suprasdami, kad vakarai tikrai nekariaus prieš Rusiją, tikrai jos nepuls ir tikrai negrasys, bet tuo pačiu bandys atgrasyti bet kokį provokatyvų Kremliaus veikimą. Prognozės nedėkingas dalykas, tačiau pabaigoje šio pokalbio noriu jūsų paklausti, kaip prognozuojate Jungtinių Amerikos valstijų kongreso sprendimą dėl paramos Ukrainai, juk šiomis dienomis kaip tik Jungtinėse Amerikos valstijose vieši NATO generalinis sekretorius. Kuo arčiau Jungtinių valstijų prezidento rinkimai, kurie vyks lapkričio mėnesį, tuo, ko gero, tikimybė, kad susitarti pavyks, laipsniškai mažėja. Ir pastarųjų dienų signalai, kad Donaldas Trumpas nenori apskritai susitarimo dėl imigracijos politikos, kuris yra tiesiogiai susietas su parama Ukrainai, nes mano, kad jeigu susitarimo nebus, tą argumentą jis galės naudoti prieš Joe Bideną, sakydamas, kad jo administracija nesugebėjo išspręsti tokios didelės problemos. Vadinasi, na, tikimybė, kad respublikonai galėtų nusileisti dėl imigracijos ir tuo pačiu atlaisvinti vadeles klausimų dėl Ukrainos, atrodo šiandien netokia jau ir didelė. Tikrai viltis nėra prarastos. Jeigu imtume kiekvieną atstovų rūmų arba senato narį pavieniui ir klaustume, ką jis mano apie paramą Ukrainai, aš manau, kad mes turėtume labai didelės daugumas, kurie palaiko Ukrainą, bet tą kolektyvinį politinį sprendimą, kuris dažnu atveju susietas labiau su vidaus politika Jungtinėse valstijose negu su Ukraina, priimti yra pakankamai sudėtinga. Tad vilčių tikrai nereikėtų prarasti, bet aš manau ir patys ukrainiečiai ruošiasi tam scenarijui, kad iki prezidento rinkimų ta parama gali ir nepagausėti arba jos apskritai nebūti. Ačiū Jums, tai buvo Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala. Jį kalbino žurnalistas Vytautas Markevičius.